čia lašas. Lašas. Ir jau tas pats. Po. Jūs ką juokaujat? Lašo. Eiktų. Lašas po lašo. Restoranas. Labą dieną. Labą dieną. Tai ką jūs sau galvojat? Kaip suprasti? Aš jau buvau apsidžiaugęs, kai seimūnai priėmė alkoholio prekybos apribojimus. Klausau, bet nieko nesuprantu. O dabar paaiškėjo, kad visi norintys po 22 valandos nusipirkti alkoholio, gali tiesiog jį įsigyti baruose. Šukštu. Nu, nežinau, žinokit. Tai ką siūlot man dabar daryt? Aš iš jūsų iš tikrųjų nesuprantu, prie ko čia esame mes. Nu, ar jūs blemba nesuprantat? Nu, mano žmona darbo fabrike prie staklių baigė 10 valandą, a ne? Klausau. Tai va, ji turi pomėgį išgerti, todėl kai priėmė įstatymą, kuris draudžia po 22 valandos parduoti alkoholį, aš labai apsidžiaugiau, bet trumpam. Tai gal žinot kodėl? Nežinau. Todėl, kad dabar grįždama iš darbo, ji butelį perka blemba pas jūs. Nu, žinokit, nežinau. Tokių dalykų, kad nemačiau ir negirdėjau iš tikro. Ir kaip jūs manat, kur visa šeimos biudžetas dingsta? Žinokit, tikrai ne pas mus bare. Aš planavau per sausio mėnesį į šeimos biudžetą surinkti apie 5000 litų, o dabar net ir pusės planuotų nebesurinku. Nu, čia jau ne į mane kreiptis, atleiskite, nieko tikrai negaliu padėti. Susitarkim, padarom kaip lošimo namuose. Atnešiu jums jos nuotrauką, o jūs ją įsiminkit ir kai ji ateis pirkti, nebeparduokit. Bet žmogus ateina, sėdi bare, geria, tai aš atsiprašau, nežinau. Tai ką, jūs ir ją dabar dengiat? Ką žinau, Maksima dirba, galnai ten perka. Gerai, gerai, nebekankinsim čia Lalūną ir Lašas palašo. Supratau, kad kažkas ne taip, nes tokių dalykų paprasčiausiai nebūna. Geros nuotaikos, ate. Ačiū, Sajara. Baras klauso. Labą dieną. Labą dieną. Tai ką jūs sau galvojat? Atsiprašau, apie ką? Aš jau buvau apsidžiaugęs, kai seimūnai priėmė alkoholio prekybos apribojimus. Atsiprašau, aš padavėjau, aš nesuprantu, apie ką jūs iš viso šnekat. Nu kas, nesupranti, nu ką šit galima nesuprantyti?